Labadiena, mėly mokytojų televizijos žiūrovai. Pradedame tiesioginę transliaciją. Šios dienos tema yra pirmasis įsidarbinimas, mano teisės ir pareigos. Na, dabar pristatysiu mūsų šios dienos diskusijos dalyvių ir šio klausimo žinovus. Tai yra ponas Donatas Jankauskas, Sodros valdybos komunikacijos skyriaus patarėjas. Greta jo yra Valda Karnickaitė, jaunimo politikos plėtros ir programų įgyvenimo skyriaus vedėja, jaunimo reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Ir greta manęs Marija Čereškevičiūtė, valstybinės darbo inspekcijos prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos komunikacijos skyriaus vedėja. Sveiki. Ir aš, Loreta Statauskienė, ugdymo plėtotės centro ugdymo turinio skyriaus vedėja. Taigi, pradėsime. Pirmiausia, norėčiau užduoti klausimą Valdai. Ji buvo šio klausimo iniciatorė, kad atsirastų šita medžiaga, kuri galėtų padėti mokytojams greta pagrindinio siekio ugdyti mokinių bendrasias ir dalykinės kompetencijas, parodyti, kas yra aktualu. Kas yra aktualu jaunam žmogui, ir iškėliam klausimą, kodėl tai yra svarbu, kodėl tai yra nauja, kaip tai yra susiję su jauno žmogaus atsakomybėmis, pareigomis ir galimybėmis. Taip. Tai laba diena dar kartelį jaunimo reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos tokia funkcija yra įgyvendinti jaunimo politiką. Ar ne? Ir ta funkcija yra labai plati. Bet kartu įgyvendinami tą plačią funkciją, mes siekime kiekviename žingsnėje atliepti jaunimo poreikį, atliepti su jaunimu dirbančiųjų poreikį. Ir matyt, šita tema irgi atsirado neatsitiktinai, vis dėlto matom, kad jaunimas kelia klausimus apie tai, kaip jie turėtų įsidarbinti, kokie galbūt pagrindiniai iššūkiai, su kuriais jie susidurs įsidarbinimo procese, ar ne. Jie taip pat kelia klausimus apie tai, nežinau, kaip skaičiuoti pensiją galbūt, ar ne, nes tai nėra ta tema, kuri yra labiausiai aktuali šiai dienai ir labiausiai apie tai yra kalbama. Ir iš tikrųjų, turėdami partnerius tiek valstybinę darbo inspekciją, tiek sodrą šalia, ar ne, pagalvojame, kad galėtume paruošti tokią medžiagą, mokomą medžiagą, kurios metu moksleiviai galėtų atsakyti tuos pagrindinius klausimus, susidomėti šią temą ir matyt paskui nukreipti juos tolesnė linkme, ieškoti daugiau informacijos, ar ne. Taip pat matom, kad populiarėja darbas vasarą. Ir tie klausimai dažniausiai kyla balandžio gegužės mėnesį, kuomet ieškoma pirmojo darbo arba bandoma įsidarbinti. Tai pradėjome šiek tiek anksčiau, dar spalio mėnesį, kad visi moksleiviai, visi mokytojai ar kiti su jaunimu dirbantys asmenys galėtų susipažinti su šia medžiaga ir iki to balandžio ar gegužės mėnesio sudominti jaunuolį šią temą. Dėkui, įdomu, ruošiamės vasarai rudenį. O kaipgi yra sprendžiami bendro raštingumo, finansinio raštingumo klausimai? Kviesčiau pasidalinti su mumis savo žinojimu pono Donatą, sodros atstovą, taip pat žinantį apie tai, kokie klausimai verda finansinio raštingumo komitete. Galbūt apie tai plačiau. Dar kartą laba diena. Visai neseniai buvo mokytojų diena, tai norisi dar kartą pasveikinti pedagogus ir palinkėti ir kantrybės ir sėkmės nenutrūkstamame darbe. O apie finansinį raštingumą, iš tiesų, kaip ir buvo suformuluotas klausimas vedančiosios, švietimo ministrės įsakymu yra sudarytas komitetas tarp institucinis, kuriame yra įvairių institucijų atstovai, man kaip sodros atstovai tenka dalyvauti. Na, sodros valdyba, jeigu jos pilna pavadinimą sakyti, tai yra valstybinio socialinio draudimo fondo valdyba prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Tai čia mes visi trys pašnekovai iš institucijų, kurios yra prie vienos ministerijos, bet apimanti visas žmonių gyvenimo sritis ir ypatingai svarbu, kad finansinis raštingumas ateitų į žinias jau nuo jaunimo, būtent nuo
moksleivių, kuriuos mėly mokytojai kiekvieną dieną mato prieš save ir turi tą unikalią galimybę bendrauti ir perduoti pilietiškumo, socialinio solidarumo, socialinės atsakomybės pagrindus jauniems žmonėms ir tuo pačiu juos apsaugoti nuo iššūkių, kurie gali kartais labai netikėti pasirodyti artimiausioje ateityje. Ar tai būtų darbas vasaros atostogų metu, ar baigus mokyklą jau pirmas darbas nenutrūkstamas. Ir dėl to finansinių švietimų stengiasi užsiimti įvairios institucijos. Galėčiau paminėti ir kartu pasidžiaugti, dėkodamas savanoriams, mokytojams, kurie vėlgi bendra su jaunimo reikalų departamentu, su savivaldybėmis projektą, kurio trumpas pavadinimas yra iš dviejų žodžių, nepamiršk parašiuto. Tai irgi yra finansinių švietimo, pilietiškumo, socialinės atsakomybės, ugdymo pagrindų projektas, jis yra bandomasis. Šiuo metu 13 Lietuvos savivaldybių, 63 gimnazijų mokytojai kaip savanoriai gavę mūsų paruoštą medžiagą, moksleiviai gauna sąsiuvinukus su infografikais, su informacija apie socialinio draudimo sistemą, apie tai, kaip Lietuvoje ta sistema atsirado, šiek tiek istorijos, bet ir kaip jinai šiuo metu egzistuoja, kokie yra principai socialinio draudimo ir ką iš tikrųjų reikia žinot. Na, panašiai kaip iš lėktuvo, darant šuolį, tai šokant savarankiško gyvenimo skrydin, reikia turėti iš tikrųjų ir tą žinių bagažą ir dėl to ir pavadinimas toks pusiau žaismingas, nepamiršk parašyto, bet iš tikrųjų yra esminiai klausimai ir labai svarbus dalykai, kad tuos pagrindus turėt, kurių kartais ir mums augusiems pritrūksta žinojimo, o kaip vieno ar kito atveju jauktis ir kas man priklauso iš savivaldybės arba iš valstybės ir ką aš turiu duoti valstybei, jeigu tikiuosi atsitikus nelaimiai arba laimiai susilaukus vaikelio, tarkim, šeimoje, kiek ir kokia valstybės pagalba priklauso. Tai tokių žinių stiprinimui bandomasis projektas šiuo metu vykdomas ir gruodžio viduryje čia pat mokytojo TV turėsime galimybę apibendrinti ir įvertinti bandomojo projekto rezultatus ir tikiuosi iš tikrųjų, kad tas projektas turės plėtrą ir finansinio raštingumo didinimo komitete. Visų institucijų patirtis ir geros, ir kartais nepasisekusios galbūt yra apibendrinamos ir finansinio raštingumo didinimas bendrojo lavinimo mokyklose matyt, kad įgaus žymiai realesnius kontūrus dar ateinančių metų pavasarį. Dėkui, labai įdomu. Iš tiesų labai kviečiu mokytojus reaguoti, nes finansinio raštingumo klausimai yra ir turi ateiti į ugdymo turinį, tiek dabartinį, tiek atnaujinamą. Mes skirsime daug dėmesio ir galvojame, tikime, kad mokyklose ta medžiaga gali būti paimta. O kaip tai padaryti, tai turime tartis kartu. Ir dar pakalbinsime trečiąją pusę šio klausimo institucijos atstovę. Tai yra darbo inspekcijos atstovė Marija Čereškevičiūtė apie problematiką, su kuria jūs susidurite. Kokiu kampu jūs prisiliečiate prie to klausimo ir kaip galite padėti jaunam žmogui? Tai sveiki dar kartą. Pirmiausia, aš gal norėčiau padėkoti kolegijai Valdai už šitą iniciatyvą, kad mes turime dar vieną galimybę kalbėti jauniem žmonėm apie tai, kokios yra jų teisės ir pareigos, kalbant apie darbą. Na ir kalbant apie pačią problematiką, tai aš gal labiau norėčiau papasakoti iš tos praktinės pusės, kaip mes, kaip darbo inspekcija, susidurėm su jaunų žmonių tam tikrais iššūkiais ateinantį darbo rinką. Tai jeigu mes jiems turėtume pasakoti, kaip minėjo kolegė, prieš vasarą tas laikas aktyviausias, kada jie darbinasi jauni žmonės, tai mes labiau su jais susidurėjom rudenio, kai ateina metas gauti atlygį už vasarą nudirbtus darbus. Ir dažniausiai jauni žmonės kreipiasi dėl to, kad jiems buvo neišmokėtas žadėtas atlygis arba kad buvo nesumokėta už viršvalandžius. Aišku, yra ir tokių liūdnesnių atvejų, kai tiesiog fiziškai darbe nukenčiama, tačiau kalbame apie darbų saugą, ne tik apie darbų teisę. Tai šita tema yra labai aktuali, nes tokios informacijos jauniems žmonėms tikrai labai trūksta. Jie nežino, kur kreiptis, jie nežino, nuo ko tarkim pradėti, nuo ko atsispirti, netgi dažnai elementariai ta pati darbo sutartis. Ne visada jiems yra aišku, kad jos reikia, netgi jau nekalbant apie tai, kas joje turėtų būti. Tai vat tokie pagrindiniai klausimai, arba kokios funkcijos galų gale turėtų būti nurodytos toje darbo sutartyje. Ir dar kalbant vat apie darbų saugą, tai irgi jauniems žmonėm trūksta šitos informacijos ir patys darbdaviai ne visada jau supažindina su ta vidinė tvarka.
Čia jau net nekalbant, tarkim, apie labai specifines rytis kaip statybas, bet tarkim, jeigu net ir esi, tarkim, dirbi padavėjų ar ne, tai irgi trūksta tos informacijos apie vidinę tvarką, apie tai, kaip turėtų būti organizuojamas darbas. Tai va čia tokios pagrindinės problemos. Na ir mes tikrai labai džiaugiamės, kad turim tokią galimybę dar plačiau apie tai pašnekėti, nes pagal savo turimas galimybės valstybinio darbo inspekcija iš tiesų taip pat mes taip pat keliavome į mokyklas, turime 10 regioninių skyrių ir turime ten atsakingus darbuotojus būtent už jaunimo švietimą, tai organizuojame pamokas vat, apie darbo teisę, apie darbų saugą pasakojimą mokiniams, tai galbūt vat, pasinaudosiu progą ir tikrai taip pat kviečiu mokyklas rodyti iniciatyvą, susisiekti su mumis, su komunikacijos skyriumi ir mes tu tokius dalykus organizuosim. Dar čia prieš kelis metus vykdėme tokią iniciatyvą, kol kas jinai buvo tik Vilniuje daryta, tai darėme atvirų durų dienas irgi kvietėme moksleivius į darbo inspekciją. Tai ta veikla buvo sulaukė didelio pasisekimo, tikrai moksleiviams buvo įdomu. Tai jeigu būtų vėlgi kažkoks toks noras, ar mes tą iniciatyvą galėtume pakartoti. Tai va, turbūt tiek. Galbūt dar galėčiau trumpai pristatyti mūsų puslapį, kur vat, ta informacija koncentruotai pateikiama. Čia yra mūsų Valstybinės darbo inspekcijos pagrindinis puslapis ir mes netgi turime atskirą rubriką jaunimui. Tai čia yra pateikta vat, koncentruota informacija apie tai, tarkim, deriname mokslą ir studijas, įvairios atmintinės moksleiviams, tevams, turime ir filmuką apie tai, komiksą tokį smagiau pateiktą apie tai, kad darbo sutartį būtina pasirašyti. Tai tikrai kviečiame pasidomėti, pasižiūrėti tą informaciją, kviečiame labai taip pat konsultuoti žmonės, konsultuojame ir, vat, ir telefonu, ir e-mail, ir per Facebooką, kaip patogiau. Tai tiesiog, kad susisiekti. Tai tiek turbūt. Dėkui, įdomu. Aš norėčiau šiek tiek paprovokuoti žiūrovus ir kviesti užduoti klausimus. O kartu paprovokuoti ir diskusijos dalyvius ir papasakoti jums apie mūsų naujienas. Jūs pristatėte socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovai esate ir pristatėte tą tokį realaus gyvenimo turinį. Mes galvojame apie atnaujintą ugdymo turinį, galvojame apie jo peržiūrėjimą ir konstravimą. Ir pagrindiniai dalykai, išryškėja, tai yra tas siekinys, dėl kurio jau švietimo sistema, kaip atrodo, jau ir esame susitarę. Tai yra bendrosios kompetencijos ir dalykinės kompetencijos, kurios sukdomas atskirų dalykų pamokose. Bet tas didysis siekinys tai yra žmogus. Tai yra žmogus su visomis šiandien Lietuvoje įvardinamis kompetencijomis. Tai yra gebėjimo komunikuoti gimtąją ir užsienio kalbomis, gebėjimas pažinti pasaulį, gebėjimas būti kūrybingu ir kūrybiškai išvelgti, būti socialiu ir pilietiškai atsakingu, inovatyviu. Kaip jūs jaučiate, ties kurios kompetencijos ugdymų labiausiai, arčiausiai būtų va, šitas mūsų nagrinėjamas klausimas, jauno žmogaus pasirengimas dirbti ir veikti veiklos pasaulį, kaip jums atrodo? Klausimas tikriausiai geras ir jeigu galėčiau pirmai tai atsakyti, ar ne, tai aš kažkaip vis tiek ryšu šią tematiką su pilietiškumu. Gal dėl to, kad mes bandome pilietiškumo kompetencijas visose srityse, per visas sritis, sakykim, kelti, ne jaunų žmonių, bet man visų pirma tai yra pilietiškumo klausimas, pilietiškumo kompetencijų. Iš kitos pusės, kalbant apie kūrybiškumą, kurį mes taip bandom skatinti, ar ne, visomis priemonėmis, man norėtųsi pasakyti, kad būtent šita medžiaga, arba ką kolega Donatas pristatė, jų projekto medžiaga irgi leidžia būti jauniems žmonėms kūrybiškiam pamokų metu, ar ne, ne tik, nežinau, atlikti kažkokias tai labai formalias užduotėlės nustatytų laiku, pakankamai įrėmintas, bet kartu ir truputėlį atsiskleisti, ne, pafantazuoti, galbūt pritaikyti savo turimą patirtį arba savo draugų, pažįstamų brolių, seserų patirtį ir pabandyti pritaikyti ją čia. Tai jo, man kažkaip su šitomis dviem. Dar neišdaviau kultūrinės kompetencijos, pažinimo
dialogo. Taip, mes kur pačių pasaulio pažinimas, ar ne? Taip. Tai štai, pratesdamas kolegės Valdos mintį, vis tik tai sakyčiau, kad viskas taip ir tos kompetencijos visos reikalingos, bet dabar jeigu pasvert, kuri labiau reikalinga ar mažiau reikalinga, tai tikrai nėra taip paprasta matyti, kad ir kiekvienai asmenybė, jo kiekvienas moksleivis irgi yra asmenybė, kiekvienai, na, kas geriau, jeigu ne mokytojas ar mokytoja gali pajusti, ko jaunam žmogui labiau reikia, kokių kompetencijų, kur jisai pats labiau domisi arba kur tiesiog reikėtų paskatinti, tas žinias pagilinti, nes iš tikrųjų tų, kaip jaunimas sako, beisikų, pagrindinių žinių, kaip veikia sistema, o kas tave apsaugos, jeigu tu būsi per nelyg neatsargus ir dirbsi, tarkim, be jokios darbo sutarties, kas vasaros atostogų metu matyt neretai pasitaiko, gerai, kol gerai. Kita vertus, kai labai dažnai ir viešoje erdvėje tenka girdėti apie viešuosius finansus, ir jau čia noriu šiek tiek eiti prie tų kompetencijų, kas apie finansinį raštingumą būtų verta kalbėti, kodėl yra nedideli atlyginimai biudžetiniam sektoriui arba visam viešajam sektoriui, arba kodėl tik tai tokios pensijos Lietuvoje, tai nuo pilietiškumo iki socialinio solidarumo, iki socialinės atsakomybės yra iš tikrųjų labai, labai tokia plonytė riba ir stengtis tas ribas kaip nors ištrinti ir padidinti jaunų žmonių kompetencijas suvokimo, kad tu esi visuomenės dalis. Būdamas pilietis, tu esi iš tikrųjų dalis visuomenės, kuri tavim pasirūpins, jeigu tau atsitiks kas nors, arba net ir labai sklandžiai gražiai pragyvenus savo darbingą gyvenimą, vis tiek ateis ta pensija, jeigu bus jaunas žmogus sėkmingas ir saugiai gyvens, tai būdamas visuomenės dalimi, tu gauni iš visuomenės lygiai taip pat. Bet abipusės, bet socialinis solidarumas, tai galbūt aš čia tiek daug kalbu, bet noriu pasakyti labai trumpai, kad vis tik tai žinių, turėjimas finansiniam raštingumui, socialiniai atsakomybei ir kaip veikia sistema Lietuvos. Kaip ir visų valstybių, iš tikrųjų, demokratiškai gyvenančių, kas yra su viešaisiais finansais, kas moka atlyginimus mokytojams, kaip vaikų tėveliai parneša namo tos pinigėlius, iš kurių reikia gyventi ir į mokyklą einant turėti ir tų kišenpinigių ir galbūt gudresnį, gražesnį telefoną. Tai yra sistemos dalis ir tuos dalykus verta žinoti. Aš galbūt tikrai pritarčiau kolegų išskytam požiūriui, tik tai vat, kaip prieš tai minėjau, galbūt čia verta paminėti ir tą patį pasaulio pažinimą, kad jauni žmonės turėtų tarsi kokį kaip atsispirimą, nuo ko pradėti domėtis to pasaulio. Galbūt tas įsidarbinimas ar ta pati tolima pensija nėra tie dalykai, apie kuriuos tu galvoji, kad verta domėtis. Bet vat, kaip minėjau, kad tu taptum tuo tikrų piliečių, kad pilnaverčių visuomenės nariu, tu turi pažinti tą pasaulį, pažinti visuomenės tvarką ir kaip visą tai veikia. Tai sakau, manau, kad tai susiję ir su tokiu kaip atspirties taškų pasaulio pažinime, šalies pažinime. Šalies, kažkaip suprantu, ar teisingai suprantu, kad kalbam apie tą socialinį kontekstą ir socialinę pusę. Bet mes norime paskatinti mokytojus galvoti kiekvieną mokytoją apie tai, nes suprantu, kad čia yra, mes konstruojam vertybės klausimą, ar ne? Socialumo, pažinimo, o pavyzdžiui, matematikos mokytojas. Ar galėtų prisidėti prie šitokio uždavinio formavimo ir gal galėtumėt pasiūlyti pavyzdžių kaip? Manau, kad tiesiogiai. Tiesiogiai, matematika, kas yra skaičiavimas, skaičių mokslas. Bet tingia socialiniai mokslai, tai mes ir kviečiame visus mokytojus. Bet jeigu mes kalbam, labai, labai smagu būtų iš tikrųjų ir diskutuoti šiek tiek, jeigu mes kalbame apie tai, kad darbas šešėlyje, kitaip sakant, šiuo metu naudojantis pajamomis, bet visiškai neapsidraudžiant ateičiai ir nepasirūpinant tuo, kas yra šalia tavęs. Na, tarkim, at mūsų projekte yra 5 filmukai, kuriuos, jeigu bus galimybės, čia parodysiu taip pat ir nuorodą, kaip kiekvienas mokytojas turi galimybę įsijungti ir internete pamatyti tuos 5 filmukus, kuriuos tikrai verta ir vaikam parodyti. O apie patį filmuką? Išties draugai ranką. Jeigu du draugai riedlentę, animaciniai labai paprasto turinio filmukai, nes tikrai nėra lengva apie sudėtingus dalykus kalbėti paprastai, tai ir to bandomojo projekto turinyje yra būtent ir toks siekis apie sudėtingus dalykus pasakyti paprastai, tai yra tie 5 animaciniai filmukai, kuriais dabar jau yra galimybė naudotis, yra žinoma ir turinio medžiagos pristatymai, kur apie socialinio draudimo rūšys, bet grįžtant vat, prie klausimo, kad manau, kad kiekvienoj pamokoje galima rasti, kaip tą socialinį aspektą paliesti ir jeigu skaičiuojam matematikoje, tarkim, kokie yra mokesčiai arba kuo skiriasi atlyginimas ant popieriaus ir į rankas, kaip įprasta sakyti,
Ir kur tas skirtumas nueina ir kas iš to skirtumo konkrečiam žmogui, kuris prisideda prie bendro visuomenės gerbūvio, tai yra ir pilietiškumas, ir matematika, ir daug, daug kitų dalykų, ir pasaulio pažinimas taip pat. O kaip mes plečiame tą mūsų auditoriją? Tarkim, ar mes turime jau kažkokios tai ar medžiagos, ar pasiūlymo, ar pasvarstymo, gal ateities projektų, ką mes galime pasiūlyti tautinių mažumų mokykloms? Ar yra kažkokios specifikos įsidarbinant jauniem žmonėm? Ar neturime tokios patirties, kad problematikos dar kol kas? Ar tai visai kaip darbo inspekcija mano? Ar yra? Ar kažkaip būdingos visos problemos? Kad, kiek žinau, kiek kolegos minėjo, tai kažkaip taip išskirti būtent tautinių mažumų, tai negalėtume. O pagalbos, jaunimas yra jaunimas. Pagalbos didesnės kažkokios? Klausimų. Čia nebent galėtume kalbėti apie kitų šalių, trečiųjų šalių darbuotojus, bet apie mūsų šalies piliečius, gyventojus, tai ne, visi susiduria su tam pačiam problemom. Bendri klausimai, jo. Taip, mes dabar turime vieno Lietuvos piliečio, ar ponaičio, ar pono, nežinau, ar pūro klausimą. Klausimas yra toks, kaip mokiniui derėtis dėl atlyginimo? Kviesiu, kalbinsiu visus. Tai išėlės, iš tarotimo, taip, prašau. O čia gal taip norėtųsi, kad kažkokio tai patiksinimo, ką reiškia derėtis dėl atlyginimo. Ta prasme, jeigu jūs galvoja, kad jam siūlo per mažą tą atlygį. Pasvarstykim, taip. Kaip? Aš tai suprantu klausimą, kaip derėtis, tai turbūt nori kažkokio tai receptuko, kad galima būtų tai padaryti kokybiškiau ir visos pusės būtų patenkintos ir dar turbūt doros. Tai turbūt aš tai įsivaizduoju, kad reikėtų pradėti, jis turėtų įsigilinti nuo to, kokias funkcijas atliks, kiek valandų dirbs, ko iš jo bus reikalaujama, ar kažkokių ten specialių kompetencijų, ar jis atliks visiškai kažkokį tą bendrą darbą. Taip, turėtų išsiaiškinti kompetencijas, darbo laiką, kokia to darbo specifika. Ir tiesiog, kitaip tariant, irgi pats įdėti pastangų šiek tiek laiko, kad galėtų su to darbdaviu pasiderėti, nes jeigu tu derėsi, tu pateiki savo kažkokius argumentus, ar ne? Ir taip, tarkim, gal jeigu yra galimybė, kiek įmanoma, pakomunikuoti su žmonėm, kurie dirba tą darbą, pasikalbėti, pasiruošti, galų gali paguglinti elementariai. Papildyčiau, kolegė, iš tikrųjų verta žinoti, kokie rinkoje yra, mokame atlyginimą už panašias funkcijas, už tokį darbą ir tai surasti iš tikrųjų yra labai paprasta, jeigu žinai, kur ieškoti, bet net ir googlinant, sakysim, įvestų pakanka atvira sodra.lt, kur yra skelbiami vidutiniai atlyginimai visų sektorių. Kaip tik šį mėnesį pradėjo jau kartu ir VMI ir sodra, mokesčių inspekcija ir sodra skelbti vidutinius netgi atskirų įmonių darbuotojų atlyginimus. Žodžiu, jaunam žmogui ruošiantis derybomis, įsivertinant savo kompetencijas ir gebėjimus, iš tikrųjų yra verta įsivertinti ir tai, kaip vienas ar kitas darbdavys atrodo lyginant su kitais. O tai dabar yra vieša prieinama. Ir čia mes dar kalbam apie vieną gebėjimą, jauno žmogaus gebėjimą atsirinkti informaciją arba susirasti informaciją, ne? Kas irgi šiai dienai yra labai svarbu ir pakankamai sunku tokioje gausybė informacijos. Tai ačiū ir jūs patys gal to nežinodami, bet intuityviai atradote dar vieną svarbią kompetenciją, tai yra mokėjimą mokytis. Ir kada kalbame apie šitą kompetenciją, aš įsivaizduoju, kad ir mokytojai išsikeldami tikslą kiekvienoje pamokoje tyrinėti, aiškintis, pažinti, na, einam prie to paties algoritmo. Informacija, gebėjimai ir pagrindinis tikslas nuostatos ir vertybės. Kur link mes einame, kokį pasaulį mes kuriame, tai aktualu ir svarbu tiek socialiniam kontekstam, tiek tiksliųjų mokslų kontekstam, visoms žinių sritims. Ja. Galėčiau naudodamas įsprogą nuorodą į projektų medžiagą, kur kiekvienas mokytojas galėtų pasiimti. Tiesiog adresas yra labai nesudėtingas. sodra.lt, pasvirasis brūkšnys. Nepamiršk brūkšnelis parašiuto be lietuviškų raidžių. O čia jau yra pats puslapis, kur yra tiesiog ir pristatymai apie socialinį draudimą, kaip jis veikia, kam to reikia, yra PDF formatas, arba jeigu norima dar pagal save, pasinaudojant PowerPoint'o galimybėmis, pasiruošt savo asmeninę prezentaciją, galima tą daryti atsidarius jau kitame formate. Ir mano minėti 5
5 vaizdo klipai, iki 2 minučių filmukai, kur yra, na, stengiamės, kad būtų paprastai paaiškinama apie tai, kaip einant, sakysim, ir į pirmąjį darbą, arba ką daryti, jeigu atsitiko vienas ar kitas įvykis, ir galų gale, kaip naudotis visą informaciją, apie kurią mes kalbam, tiek pradedant arba ruošiantis derybom dėl atlyginimo, einant į pirmąjį darbą, tiek ir įvairiom gyvenimo situacijom. Tai tikrai verta šito adresu nueit pasižiūrėti ir pasiimti medžiagą, kuri yra nuolat atnaujinama, dėl to, kad ir bandomojo projekto eigoje šita medžiaga natūralu, kad kis, dėl to, kad keičiasi ir teisinė bazė, keičiasi įstatymai, ir stengiamės, kad būtent pagal šitą nuorodą nuėjus jau pasiimti informacijos, kad jinai būtų aktuali pagal šios dienos įstatymus, reikalavimus. Ir na, tikimės, kad jinai bus gyva, o šitas puslapis, kaip ir parašyta, jisai kūrimas, ir informacija yra būtent prie projektų prisijungusiems mokytojams, kadangi grinai savanoriškais pagrindais, kaip neformalus ugdymas, tai eina grinai savanorystės dalykai ir visi kartu. Ir pasidalinkite tą gerąją patirtimį, kaip mokyklos surado jūs, ar jūs ieškojate mokyklų, kaip gali visos kitos Lietuvos mokyklos naudoti šitą medžiagą, ar dar yra įmanoma sudalyvauti šitame projekte, ar jau reikės naudotis tik šio projekto rezultatais? Projektas yra bandomasis ir dabar, kaip minėjau, su 13 savivaldybių buvo susitarta Utenos ir Kauno regionuose ir jau kartu su švietimo skyriais buvo pasiūlyta gimnazijom prisijungti prie projekto. Tai vėlgi, jau kaip minėjau, 63 gimnazijų mokytojai į projektą yra įsitraukę, medžiaga yra ir iki gruodžio mėnesio, kokia plėtra būtent šito projekto yra kol kas sudėtinga, dėl to, kad jau procesas vyksta, pamokos vyksta, bus jaunimui organizuojami protų mūšiai ir tokių užsiėmimų, kur ir jaunimui tikrai patrauklų ir įdomu turėtų būti. Ir gruodžio 14 dieną per mokytojo TV jau bus apibendrinti to bandomojo projekto rezultatai. Tačiau tai nereiškia, kad iki to nėra jokių galimybių naudotis tą medžiagą, kuri yra internete, jau nuorodą pademonstravom. Ir lygiai taip pat turime tokį lūkestį ir viltį, kad projektas bus daugiau sėkmingas nei nepavykęs. Ir po bandomojo projekto tikimės plėtros ir jau čia po naujų metų pavasarį, kad visos Lietuvos gimnazijos, kurios to tik tai norės, turės galimybę prie projektų prisijungti ir gauti medžiagą, mokymus, kadangi yra ir daugiau partnerių. Aš paminėjau jaunimo reikalų departamentą, paminėjau 13 savivaldybių, bet yra ir socialinių mokslų studentai, kurie dalyvauja projekte, jie padeda organizuoti ir pravest moksleiviam protų mūšius, kurie turėtų būti ir įdomus, ir žaismingi, tai viskas yra eigoj, matysim. Bet lygiai taip pat ir partneriai vis labiau prisijungia. Na, kaip pavyzdį galiu pasakyti, kad Kauno regione paskatint moksleivius domėtis šitą tematiką, toks jau žinomas, turbūt krepšinio komanda Žalgiris paskyrė kaip prizus tų protų mūšių laimėtojams 100 bilietų į įdomiausias jų rungtynes. Tai ir panašių dalykų yra, tai aš manau, kad iš tikrųjų projektas turėtų pavykti ir norinčios prisijungti gimnazijos mokytojai tą galimybę tikrai turės. O kad tos 47 kitos savivaldybės irgi jaustųsi kontekste, tai aš dar norėčiau trumpai apie jaunimo reikalų departamento kartu su VDI ir sodra paruoštą medžiagą, kurią galima naudoti iš tikrųjų tiek pilietiškumo pamokoje, tiek matyti integruojant šitą temą ir į kitas pamokas, tiek klasės valandėlių metu. O iš tikrųjų mes galvojam, kad galbūt ir ne tik mokytojai galėtų pasinaudoti šią metodinę medžiagą, bet ir nežinau, net atvirų jaunimo centrų darbuotojai ar jaunimo darbo centrų, jaunimo reikalų koordinatoriai, taip. Tai nuėję į mūsų puslapį galite rasti pilietiškumo ugdymo paskyrą. Jaunimo reikalų departamentas pernai dar sukūrė porą tokių medžiagų, irgi kurias galite pritaikyti. Viena yra apie jaunimo politiką, kita yra apie savanorystę. Ir taip, ir galite rasti pamokos medžiagą, kurią galite parsisiųsti ir tikrai drąsiai siūlome naudoti, kopijuoti, karpyti. Pagrindinė matyt, pamokos pagrindinis tikslas yra, jo, gal mes netidarysim, ar galime atidaryti, galime atidaryti, ne? Pagrindinis pamokos tikslas yra supažintinti devintokus, dešimtokus su veikiančia sistema, kalbėti apie tai, ką jaunas žmogus turėtų žinoti, pradėdamas savo pirmąjį darbą.
arba matyt, kur galėtų kreiptis, jeigu jam kyla kažkokių klausimų, kur jis galėtų rasti informacijos ir panašiai. Tai mūsų siūlymas mokytojams yra išdėstytas šioje medžiagoje, ar ne, ir pagrindinis tikslas tikriausiai yra leisti dalintis moksleiviams, leisti kalbėti apie savo patirtį, bandant įsidarbinti, kuriant savo gyvenimo aprašymą galbūt, ar galbūt pasidalinti informaciją, kaip jų brolis ar sesė tokius veiksmus atliko, ieškodamas savo pirmo ar paskesnio darbo. Ir esame paruošę su kolegomis irgi viktoriną. 20 klausimų viktorina, taip, kurią irgi galite rasti mūsų svetainėje. Viktorina susideda iš 20 klausimų, kuriuos mes sakom, kad tai yra, Donatas minėjo šitą žodį basicas, ne, pagrindas susipažinimui, kas yra vadai, kas yra sodra, apie ką jie dirba, kokie pagrindiniai galbūt darbo kodekso niuansai, šiai dienai pasikeitusio darbo kodekso niuansai yra aktualūs, būtent jaunam žmogui, ar ne. Klausimai apie tai, kaip pasiskaičiuoti pensiją, kaip pasiskaičiuoti tokius magiškus dalykus NPD, arba įvairius kitus, ane, kuriuos mes sutrumpinimus kaip ir girdim, bet kas tas yra, arba kiek procentų tai yra, ir galbūt nežinom jo. Pasiskaičiuoti, kaip yra skaičiuojama alga nuo ant popieriaus į rankas, ar ne, ir įvairių kitų užduotėlių, kurias mokytojus tikrai galėtų pritaikyti ir galbūt taip sudominti. O tai, ką pristatinėjo ir Marija, ir Donatas, ne, visa paskesnė informacija, juk jinai gali būti pritaikoma ir tolimesnėme turinyje, ar ne, toliau diskutuojant, galima įtraukti ir jaunimo darbo centrų, teritorinių darbo biržų specialistus, nes kalbėti apie įsidarbinimą 9-tokam, 10-tokam, aš manau, yra labai aktualu, ne, tiek, kiek apie finansinį raštingumą, apie atsakomybę, apie supratimą sistemos, apie kalbėjimą, apie šešėlio mažinimą, ar ne, Lietuvoje šita tema yra, man atrodo, labai aktuali. Tai visa informacija ir mūsų buvusių pamokų medžiagų ir šios galite rasti vat, šioje mūsų svetainėje. Dar vieną klausimą turime. Kodėl jūs tai darote? Kodėl jaunimo reikalų departamentas kuria tokios pamokas? Klausia Jolita. Ačiū Jolita už klausimą. Aš galvoju, kad pradžioje minėjau, kad mums svarbu atliepti jaunų žmonių poreikius, ar ne? Ir turim šiai dienai du nuostabius bendradarbius, pavadinkim įstaigas, institucijas ir matom, kad mes galim paruošti tam tikrą medžiagą, kurią reikia naudoti. Ne, suprantam, kad mokytojai, kiti specialistai dirbantys su jaunimu tikrai ne visada gali pasidomėti naujovim kažkokiam tai darbo kodekso pakeitimo niuansais, įvairiais kitais projektais. Vėlgi, tas informacijos srautas mūsų jo, yra didžiulis ir ne visada mes gebame su juo suspėti. Tai šitoj vietoj tas koncentruotos medžiagos pateikimas, mes manom, kad tai yra pagalba visų pirma su jaunimu dirbančiam žmogui, iš kitos pusės pagalba pačiam jaunam žmogui, nes pačiam jaunam žmogui kyla šie klausimai. Ir atsakyti į juos mes vienoj ir kitoj terpiai turim. Ir galvojam, kad galbūt mes labai pasiekėm jaunimo organizacijas, atviruosius jaunimo centrus, atvirasis jaunimo erdves, ar ne, savivaldybės administracijas, bet moksleiviško amžiaus jaunuoliai daugiausia laiko vis dėlto praleidžia mokykloje. Ir siūlydami tokią medžiagą mes orientuojamės į tai, kad jaunas žmogus mokykloje gautų pagrindinę informaciją ir vėliau matyt per jaunimo informavimo konsultavimo taškus, per įvairias kitas įstaigas, organizacijas, institucijas, jie galėtų suprasti daugiau, ieškoti daugiau, rasti daugiau ir taip kurti gražią bendruomenę, ne, visų gerovę. Sulaukime klausimo, kuris prašo patvirtinti, klausia Povilas. Ar tikrai manote, kad šios temos yra įdomios 9-10 klasių mokiniams? Ir kokia mokiniams iš to nauda? Trumpai.
Ačiū už klausimą, Povilui. Aš tikrai manau, kad jos yra gal netgi labiau svarbios negu įdomios ir suderinti tos du dalykus, kad būtų ne tik svarbu, bet ir įdomu, tai yra bendras iššūkis, kurį ir stengiamės. Vat ir šiandien čia kalbantis iš ugdymo plėtotės centro ir kasdienybė, ir ruošdami pamokų planus arba rengdami medžiagą kaip apie galbūt neįdomius, bet svarbius ir sudėtingus dalykus pasakyti paprastai ir įdomiai, tai manome, kad čia yra iš tikrųjų bendras lūkestis ir nuo to, kiek bus bendradarbiaujama, gali padaryti įdomių netgi ir matematikos pamoką. Ačiū. Ir baigdami transliaciją norime padėkoti visiems klausiusiems. Galvojame, kad šiais klausimais mes tikrai dar daug diskutuosim ir įvairiuose kontekstuose. Na, o iš švietimo pusės, iš ugdymo turinio pusės, žvelgiant iš juos klausimus, tikrai labai dėkojame už pagalbą. Tarp institucinį bendradarbiavimą, tai, kad šita informacija reikalinga ir mokiniams, ir mokytojams. Ir tikrai mokytojų dienos proga, vis dar mes džiaugiamės tą dieną, dėkojame taip pat už sveikinimus, galvojame, kad jeigu mokytojas bus šviesulys mokykloje ir pirmas sužinos karščiausias naujienas, galės drąsiai parodyti mokiniams ir valdys tą informaciją ir kitų institucijų puslapiuose, tai iš to laimės visa mokykla. Ir labai kviečiu mokyklų vadovus paraginti visų mokomųjų dalykų mokytojus, pasidomėti ir tuomet, kada mes susirinksime ir diskutuosime, kaip įgyvendinsime šios dienos prioritetus, tai yra finansinį raštingumą, karjeros ugdymo programą, sveikatos ir lytiškumo ugdymo programą, finansinio raštingumo klausimus, pilietiškumą ir bendrai apskritai visų kompetencijų ugdymo klausimus, matysime, kad tas gyvenimo kontekstas yra, tai yra ta aktualija, kuri leidžia mums pateikti ugdymo turinį įdomiai, inovatyviai ir aktualiai šiuolaikiškam jaunam žmogui. Labai dėkoju visiems dalyviams. Ponui Denatai, paneliai Valdai ir paneliai Marijai. Ačiū už galimybę dalintis tuo ką. Dėkui. Ačiū visiems žiūrėjusiems.